Laida pristato biografinis žinias Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelnusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia žinių radijas, eterė laida, kuri vadinasi Greitį pietus prie mikrofono, Elgis Rabanauskas, tai karamybė ir... Pavasarį jūsų namus, gerbėmiai radio klausytojai. Ir šiandieną svečiuose mes turim neringą pociūtę. Ar kam nors sako, ką nors pavardė pociūtė ir vardas neringa? Ne, nes neringų pociūčių lietuvoje kaip bitučių. Bet jeigu aš pasakysiu, kad tai yra neringa čia reiškia, čia neišteli bimbam, visi pasakys labas neringa. Labas, galiu pasisveikinti. Pagaliau, pagaliau. Man labai malonu, kad jūs atėjote čia. Aš turiu garbės laikyti, kad jūs mane laikot savo šiokio tokio vikšreliu. <gūtų> Draugeliu. O? Jo, aš jau dabar draugelis. Tiem, kas nežino konteksto, aš pasakysiu, kad mes buvau, tu garbės turėjau būti pakviestas į neringos režisuojama ir gaminama muzika, oro gestudas, kur aš buvau vikšrelės. Aš buvau boružėlė. Ir dabar tie vaikai, kurie matė mus, jau dabar užaugę ir jau sugeba. Didelį vabalėlį. <laughs> Didelį vabalėlį. Neringa... Norvegijoje mes turime bar never net - tai tokia tarnyba, kuri grobė vaikus. Lietuvoje tam, kad juos apsaugotų nuo teų. Lietuvoje mes turime tokią tarnybą telebimbam. Ir vaikai ten irgi taip pat yra grobėmi, bet tam, kad čia būtų padaryti talentai. Ką jūs į tai? Aš šitai taip, aš šitai labai džiaugiuosi iš tikrųjų. Ir, ir prigrobto jų per tą gyvavimo laikotarpį buvo visai nemažai. Ir tas grobimas, aš tikiuosi, yra linksmesnis, magesnis, naudingesnis visai ir, ir vaikams, ir jų tėvams. Ir, ir Lietuvai galų. <laughs> mhm. Ir mes turim tikrai didelę plėdę dainuojančių žmonių ir, ir džiaugiuosi, kad jie nepamiršta muzikos pabaigėte, albimbamo karjerą ir kad jie stoja į muzikinę specifybę. Na tai, tai vėliau mes dar išsiaiškinsim kiekvieno atskirą. O dabar kalbant apie prioritę, šiaip rimtai išnekant, ar buvo tokiu atveju, kai jūs matot labai talentingą vaiką, bet jo tėvai tiesiog nenori jo atiduoti dėl to, kad jis, pavyzdžiui, lankos mūjką arba karate? Taip. Uhum. Ir ką jūs tada, kaip įkalbinėdavot? Ateidavot su, su duona ir druskais? Aš nekalbinėdavau, iš tikrųjų, tas vaikutis pas mane neatsidurdavo, sakykime taip. Negretinčiau ne, ne, ne su karatai ir su kitais bureliais. Aš sakyčiau, matydavau vaikų, kurie yra labai gavus, o tėvai to nemato, nenori matyti, netikiuo kažkoks tai kompleksų ten ryšuliukas užsimesgęs ir, ir jie tiesiog nemato to vaiko tokio, kokio aš jį matau. Bet yra buvę atveju, kai jūs juos pagrobėt ir po to tarai sako, ačiū Jums, kad Jūs padarėte. Tai. <laughs> mm, tai kiekvienas tas atvedimas jau į sceną, į televizijos studiją, tai savotiškas pagrobimas, aišku, to vaiko, <laughs> bet tikrai, tikrai tai buvo visada su dideliu džiaugsmu. Su neperspaudimu, su atsižvelgianti vaiko galimybės, nors ašarų visokių, pervargimų visokių tikrai atsimenu, bet jau čia tikrai. Aš mačiau pasisliniuotę kavą, kur yra nubalnota, nudaužymo į vaikų nagas. Taip, ir dar stalo kraštas, mailas. Ir dar vienas šių sudarželių kampas yra nu, nu, su, su įdubimu, ne nu vaiku keliu. Jo, tai druskos. Ne, iš tikrųjų, tai. E, tas mano darbas, jeigu taip kalbėti, ką aš anksčiau darydavau, dar jauna perspektyvi, be pedagoginės patirties, reiškia, tai buvo e, iš tikrųjų pasidžiaugti kartu su to vaiku senui. Ir kuo to vaiko harizma didesnė, kuo jisai laisvesnis, kuo jisai labiau padūkęs, kuo jisai labiau netitinkantis standartų, dar kalbėkime apie tuos laikus, tuo mes turėdavom geresnį laiką. Iš tikrųjų, ir senoje, ir, ir filmavimo aikštelėse, ir po to visi žavėdavosi, iš kur tu gauni tiek laisvų vaikų. Jau pilna, tik rinkt reikia kaip vogas. Čia kaip vaikys tai būtelius, jeigu surinkai, nu ne, čia gauni 3 rublius. Tiek daug uždirbdavai. Na, labai, tai tėvai daug... tėvai gėrė labai daug pieno. <laughs> tai tu jau čia daug rinkt. Dar grįžkime prie jūsų asmenybės. Jūs, jūs iš kauno esat. Aš tik tai pradžioj labai iš kauno iš kauno. Kaip gali, galėjo, kaip, pažiūrėjau, Norvegijoje kauniečiai duoti vaikus auklę, kad niekas neraistų. Ne, aš tik tai gimiau kaune. Po to aš metus gyvenau kėdainiuose. <laughs> Nes mano mamytė dirbo kėdainių chemijos kombinate. Taip. O po to buvo kažkoksie tai didžiuliai kalnai, gal? Na, nu, turbūt ten, kur trašus lėsi laisvai. Ten, ten, kur didžiuliai pa, lietuvos pamyrai. Galbūt, o ten kėdainiai. Ten prie kėdainių. Taip, taip. taip, va, turbūt ten. O po to viskas, aš nuo metų Vilniui, Vilniui, aš tikrai Vilnietiu švaikščiau su mėgstom konėm ir su štais sandalais. Aš buvau pankė tokie viski, buvau nusimęsgus ten. Ar tokia alepė menaitė, taip? Taip, su liaudės rūbais. Tai. Mėgstu koinu dar bumbuliai, kad kažkas. <tip> ne, bumbulių nekabinu, nes tai buvo man dinu. per daug bobiška. Aš manau, kad koinas buvo rainosi iki kelių ir, ir labai buvo gerai viskas ten. Neringa, 2010 metais Dabrinė Lilija jums įteikė Metų moters apdovanojimą. Ar buvo smagu? <gūs> Iš tiesų, visu... tapti Metų vaikų jums, kiek žinau, nepavyko. <gūs> A, labai buvo keistas jausmas. Pirmiausia pagalvojau, kodėl tik dabar. Mhm. Paskui pagalvojau, kodėl būtent šitas apdovanojimas. Nes tie metai iš tikrųjų buvo mano gyvenime labai sunkus, Aš labai žinau. versmingi visokie. Mhm. Ir, ir na, nu, tai tokių minčių buvo, kad toks džiaugsmas trykštų, tai ne. Tiesiog, nu, garbė, sakykime, kažkoks toksai pajutimas, vertinimo visada yra smagus. Ne, <laughs> tikrai ne. Nuo 1990 metų Lietuvos televizijoje telebimbam. Šiandien sukaktų 25 metai. Kodėl nesukanka? Mm -hmm. su Sukanka. Sukanka. Bet telebimbam laidos nėra. Laidos nėra. Kur jinai dabar yra? Papasakokit, trumpai. Laidos tiesiog Arba... dabar nėra. Mm -hmm. Bet telebimbam. Tiesiai šies ir buvo pykčiai kokiam saltavai. Kodėl jos nebėra visų pirma? Jinai buvo mėgiama laida. U, pff, Žmonių, bet ne televizijos valdžios. Mhm. Turbūt taip. Daug atsakymų būtų. Galbūt reikėjo vienos tik tai laidos televizijai vaikams, todėl pasiliko kita laida. Kokią? Uh, Gustavų enciklopediją. Mhm. Tikrai didelis žinkėjimai Gustavui. Mes su juo net vieną dieną gimėme. Mhm. Tai tikrai gera laida, bet tai ne, aš sakyčiau, gal jūs nebūtumėt konkurentai, nes gusto encyklopėtas visą pagarbą, man atrodo, daugiau tokių paaugusių vaikų. Mhm, taip, ankstyvas paauglys tas, o jūs ten nuo aleliukų pradedate. Taip, ja. tai buvo keista, kaip pas mane pūsdavo į studiją tiesioginėme beje ir gėterėje, žmonės ir netildavo į televizijos didžiąją studiją, mhm. o valdžia man sakydavo, kad maž reitingai. Aš šito aš nesupratau ir gal tik to. Čia galvo kažkokiu dar praslinkimu, sakykime, su pavadinimu, kad jisai priklauso man, o ne televizijai, nu, ir taip toliau, ir taip toliau. Išpatentavusi esate čia? Taip, seniai labai. Apdairiai padarė, teisingai pasakė. Be, Be abejo, čia mano turtas. Tu už tą televiziją turi daug jums garo, kas yra tikrai labai dideli reitingai ir labai daug dosingumo. Taip. Ačiū Dievui. O... Su... Štai grįžtam, atsiprašau, kad mes niekur nedingom. Telebimbam yra, gyvenimas yra, veiklos yra. Mes esam concertuojanti grupė. Vyksta šeimynės televizijos. Kolektyvas taryjų. gal daugiau, ne? O kolektyvas. Tik su kopa maždaug įgūta. Kopelė tokia. <laughs> O iš tikrųjų ir esame kviečiami, ir nors tai ir aš nebeturiu, mūsų nepamiršta, tai čia yra daug man, man tas yra svarbu, nes gyvas koncertavimas tikrai yra mano arkliukas, visada įmylėjau, mėgstu. Aš pasituriu, kad jis moka dainuoti, mes ir taip pašnekėsim to, ką trukiau. <laughs> Ačiū. Greitį pietus. <laughs> Laida pristato biografinis žinias Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidėme 8 tūkstančiai labiausiai nusipelnusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Neringo čia ir iškevičiai, ne iš... Ar kartą čia ir iškevičiai, ne? Čia ne. Pociūtė po, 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 po ištelevimbam pas mūsų vičiuose. Neringo, o jūsų pačio santykiai su televizija kaip po žanro? Jūs kažkur spaudos skaičiau, kad jūs visiškai nesudomite. Ne, iš tikrųjų taip, aš jau tą žanrą atgyvenau, kaip sakyt, pragyvenau. Vis tiek 22 metai televizijoje kažkaip jau pasakiau ten daug, ką norėjau ir buvau iš tikrųjų visai pamiršus netgi jį ir kai atjungė kažkada čia prieš keliarius metus ant žemynę televiziją. Tai jūs nepasakėte. Taip, jūs nepasakėte. Ir mes galvojame, o kodėlgi nepagyvenus be jos. <laughs> ir mes beveik porą metų gyvenom be jos. Ir tada atsirado labai tokių smagių dalykų, kaip uh, žydinios praksėjimas vakare, į kurį lygiai taip pat sėkmingai galima žiūrėti, Aha. kaip ir į tą lėpsnelę. Na, ar bet... atsirado kažkokį pokalbį daugiau ir kažkokia ta tyla iš pradžių, kuri buvo labai nejaukiai, nes nėra fono jokio... Um... Pradėjo nebeslėkti, pradėjo būti maloniai. Taip, yra televizija, yra televizija, yra labai gerų kanalų, yra labai prastų kanalų. Pažiūrėjau, kam labai tikrai verta būtų žiūrėti ir Discovery, ir History, ir National tai, Geographic. Aš tai, tai ir žiūriu. Mano didžiausia tai laida per, per Discovery dabar yra šitie namelį medžiusi. O, apie ką čia? <laughs> Kur statų žmonės namelius medžiusi. Bet toliau. ne vaikams, ne vaikams, ne vaikams. Vietininkai tai, statu... prašo pasakyti studiją, garso įrašų studiją, mediją. Kaip žmonės turi skrydžio ar meditacijos centrą. Aš žinau, kad čia laida miško gyvūnams, lapėm, vilkam. Ne, žmonės savo erdvės į medžius išsikėpė. Labai lygų į tą laidą turėtų būti. <laughs> ar jums atrodo, kad šiais laikais vaikai, kas turbūt nėra blogai, šiais laikais televizija pakeitė YouTube'as? Mes puikiai žinome, mūsų vaikai labai mėgsta įsijungti ten vyresnio amžiaus, jeigu žiūriu, kaip einama per žaidimą, e, kas nors, nors išprotėjęs, nerdas, iškia <laughs> mano sunus labai mėgsta, kaip e, mažesni ten žiūri, ką nors kitur panašiai. Aš pasakysiu, kad aš prieš, pasakysiu, netgi keldys metais, 2006 metais aš buvau Bratislavai šitų laidų festivalį, televizinių laidų ir mes ten dar ir prizą nukovėm už mergaitę su dėgtukais. Ir amerikiečiai atvažiavę aiškino apie skaitmeninės televizijos, tai reiškia, plėtrą ir atsiradimą pas mus. Ir mes taip, ausi, aš gal ar čia vertimo nesuprantu, ar čia aš už nieko nesuprantu. Tai buvo, nu, nesuvokiamas, tu prasme, iš viso dalykas. Ir man tai buvo nesuvokiama ir aš net fiziškai nesupratau, kaip aš galiu įti 2006 metai. Tačiau prieš dešimt metų tik tai. 96. Ah, 90, 90 prieš 20 metų. Taip, prieš 96 metų. Taip. Va, tai bet pasirodo viskas taip ir aš dabar turiu paauglių vaiką, kuris sėkmingai tą visą gyvenimą gyvena. Internete, na, nu, aišku, pagal ir į batų vaiką kažkokie jungti. Jūs <gibuot> kalbate apie rapolą. Taip, na, aš kalbau apie savo rapolėlį, paauglėlį. Ba, bet, bet tas yra. Tas yra ir nuka aš, aš ginin, ašgi žmogus mą, turiu eiti irgi su visom technologijomis. Na, grįžkime dar į tos pačius metus, 95-uosius. Kaip gimė laidos idėja? Iš kur nesirado? Iš, iš Žydrynės, kaip sako Anglijai. Jūs baigat, ką jūs baigat, konservatoriją, taip, režisūrą? Taip, aš baigiau muzikos ir teatro tuometinė akademija, šiandien vadinasi Lietuvos valstybinė konservatorija, baigiau televizijos režisūrą ir aktorinius mm -hmm. specialybę. Mokėt pagaizdot dvi... medį, jeigu reikia. Oh. Nu, Borožė tikrai moka. Taip, tai medis tai labai, labai, labai dar paprasčiau. O <laughs> šitie mikrofonai yra medis. Taip. Tai kągi, ir buvom pirm, paskutinis kursas tiksliniai surinktas į televiziją ir buvau paskirta į muzikos redakciją dėl to, kad mano diplominis darbas buvo jau su vaikais. Aš dariau ten su, su, su vaikais tokį muzikliuką vėlgi pagal, sakykit, to gado žodžius, ir tada atsirado mano pirmos vaikiškos tos tokie saudainos, gražis, gražis, ir naktelė žiedai, ten ir baltoji varnelė, va, visi šitie dalykai yra labai seniai. Tai ką gėinuoti jau dirbti. Kadangi buvau pati aktyvi dainų dainelių dainuotoje, konkursė sudalyvaus kokius keturis metus su mokykliniu ansambliu ir mačiau, kaip ten yra negerai, Ka kaip pasenusi sistema ir Priviskai kaip ten reikia griauti. pasipriešinti jo šitam visam reikalui, šitam negyvumui, šitam iširiapetavimui iki galo ir iš tikrųjų tai labimau laida atsirado kaip pramoginio žanro nukrėpžduotė, sakykim taip. O pavadinimas iš viso ten buvo iš ketelę dėl to, kad per televizorių, bim dėl to, kad muzika, o bam dėl to, kad pramoga. Tuo tai no. perčiusi pavadinimas. <laughs> o po to labai gerų prekinių ženglų patavo, vis rodo, jis labai tarptautinis, nereikia lietuviško ten. Taip, jūs taip gerai tą papasakojate, aš spėjau jūs kokį šimtąjį kartą papasakojate, jeigu net aš tūkstantai. Prieš tai dar tūkstančius apgalvojau. <laughs> gerai. Šeši albumai sutelė bimbama, aš ištraukiau tokią mhm. žinę. Nėra, aš sakyčiau, labai daug per 20 metų Europo grupės išleidžia ir 20 albumų, bet jie turbūt labai brandus buvo, žiūrėjai. Na, nu, kaip aš tiesiog dariau, tiek, kiek įdariau. Ir niekada nedarydavau tada, kada, nu, reikia. Esu porą dainų nu, parašius, jau reikia, jau reikia, deadline'as jau reikia. Bet... Santi, kokybės ir kiekybės santykis jūs labai geras, jūsų naudai, jūs labai kokybiškai, kurį ne aš. Atsiprašau, kad per daug, kur aš turėjau tai pasakyti. Labai ačiū, nes aš tą dariau. Kaip pasakyti, savo laiku, tada, kada ateidavo tam užas pas mane, tada, kada šaudavo mintis, idėją ir taip viskas atsitiko. Dvi dainos yra parašytos tik tai iš reikalo, nes jau reikia privaigti albumą ir tikrai jos nebuvo blagos. Tai buvo mėlynas palva. Ir mamos suknelė. Mamos suknelė. <laughs> ir atsimenu, kai tėčių jau aš čia jums pagrojau, nes visada kažkaip norėdavau pagroti tėvam, kad ir jie prašydavo, sakėtėt, jis čia bušlageris. Aha. <laughs> Vatas valciukas, tai taip ir. Ten trys ketvirtinės yra. Jo, tai tai viskas, nu, iš tikrųjų dariau iš širdies. Ir darau iš širdies. Ir stengiuosi daryti viską gyvenime iš širdies, kad atsiglūsu vakare, kaip ten sakau, kuo mažiau reikėtų. Mm... Raudonot ir pergyvendėl savo padarytų rytinių arba dieninių klaidų. Na nu, tai va. Dar negalvo, jis turėjo savo muzikinių ambicijų roko, pažiūrėjau, sferoje. Jūsų vyrasgi rokomenas. Tai aš jį greitai perviliojau <laughs> <laughs> į, į, į ambicijų lauką. Aš kalbu, jūs jaunamotris, kuri gerai dainuoja, pažįstant tas, tai visos norėjo būti senos karalienėm. Man reikėjo būti Suzi Kvatro ar... Palgiai, aš buvau Sienos karalienė. Na, okay. Aš buvau. Gerai, aš atsiprašau už tą klausimą. <laughs> ne, viskas, prieč, aš tikrai dabar save kai taip pagaunu, viskas buvo. Ne visos Sienos karalienės turėjo didžiasis Lietuvos arenas, aš tą masių, dainavimo masėms pojūtį turėjau, aš viskas buvo tvarkoti ant to karaliavimo. <laughs> Gerai. Bet kad... jūs taip, jūs turite pedagoginį slaimą? Ne, pedagoginį aš neturiu. Jis jums yra nuo Dievo. Nu, sakykime, nuo Dievo ir nuo praktikos, nes vis tiek jau 25 metai su darba su vaikais. Pasakyk man atvirai tiesiai išviesi, darbas su vaikais, tai ką jūs dabar darot. Čia jūsų pašaukimas, širdies balsas, ar vis dėlto tai yra karjera, neblogai prasme, tiesiog likimo ir karjeros posūkiai, ar yra ir tas, ir tas? Turbūt viskas vienami. Hmm. Kas išvardinta, viskas tinka. Tikrai niekada negalvau, baigdama muzikos ir teatro akademiją kad aš m, dirbsiu su vaikais pirmiausia kad aš taip stipriai ir beveik tik su vaikais dirbsiu. Na, bet patau taip susiklostė darbas, darbo vėja. Nors buvo ir ne vaikiškų dainų, lyg tas pats filmas apie Roko Grupė Volis. Kaip grįžti ja, į seriją, na, debitau. Filmo metro vaidybinis? Na, ne vaidybinis, toks dokumentinis, toks jisų gastroliam, ten mes ir susipažinom su savo vyru. Ir ten buvo toks tarnybinis romanas, iš tikrųjų, labai. Tai va, tai, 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 tai. tas darbas su vaikais, nu, patau jau krito, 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 patau jau Jau mano, vadinkim, prekinis ženklas, jau mane vertė daryti daug metų, dėja, dariau jau verčiama. To, ką ne visada norėdavau. Bet darė, vis tiek gerai. Na, dariau, nežinau, nežinau. Norėčiau ne, ne. pasiginčyti. <laughs> gerai, oro gestuvės, kas dar buvo? Jūsų, jūsų paskutinis yra su varstybiniu lietuvos Simfonio Orkais. Taip, su, iš tikrųjų su, su didelis projektas yra po oro gestuvių atsitikęs, tai kai mus pakvietė Lietuvos valstybinės simfonijos aktoras. Taip, jie mus pakvietė į programą. Ir koks tai formatas, tu nepasakote? Tai pasakysiu taip, iš pradžių netgi laužėme, sakiau, kad neturiu laiko, nes darėm orvestuvės. Aš išlaužiau. <laughs> o paskui sakau, kai jau antrą kartą pakvietė, galvoju, trečią kartą gali nebūti. Ir tada iš tikrųjų labai maloniai susibendarbiavom ir buvo vėlgi turas su orkestru. Ir didžiausias arenas, dviejų dalių didelis koncertas, išleistas DVD ir, ir tai buvo nauja kartelė, naujas laiptelės, na, man kaip man. Bet vaikų akise žibėjo žiežirba. O tai žiūrėkit, aš dabar įsivaizduoju repeticiją. Senai, sėdė suaugęs dėdės, su didžiuliu muzikiniu išsilanimu ir bagažu. Tetos ir dėdės, su smūkais, vilončeliam, obojais ir, ir vaikai tarp jų lakso. Ir būna taip, kad kokia nors, nors teta spleita parodo paukštytę, smūkininkai parodo pėtę, pėtriuką, o prazužgaraką parodo vilką. Buvo ir taip, yra nespėsėlė šinto ko daina pritaikyta gintuto vienis lavo, kad taip. išrodyti orkestrą. Mhm, tai... <laughs> Ten buvo visų, reiškia, visas, visas parašytas, oho, uh, supažinimas su orkestru, iš tikrųjų, ką vaikai duoda orkestrui, ir kai turėjom gastrolės, ir orkestras buvo džiaugsmingas, jis sakė, mes tokių gastrolių sėdėje neturėjome, nes mano šitie špuntikai. <laughs> <laughs> Jie gyvybės atnešė. Jie atnešė to, ko žmonės profesionalai nebetenka iš tų natų grodami visą gyvenimą. Ir čia staiga ateina žmogeliukas, kuris dainuoja ir kuris. Ar tu netai broilidė? Na nu, taip nesako, bet jis gyvas scenui. Ir, ir ten įvyko tokia gera sintezė. Ir ten mes po to labai ilgai ir su orkiestu susibendravom, žinai, kaip būna autori, visi. Tai reiškia, visi draugai, pats tapom ir tos dusgės tęsis ir. Gerai, dar ir aš paprašysiu visų nusiromintis, labai susijautojot, mes turime dabar visi. Gerai. Greiti pietus. Laida pristato biografinis žinininys Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidėme 8 tūkstančiai labiausiai nusipelnusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Greitai pietus ir neringa čia reiškia, čia neištelė bimbam, yra mūsų viešne ir dabar mes pakalbėsime apie tai, kad jūs neringa pasirodo dar rašote ir pasakas. Liktai to būtų maža, kad tai mes padarysime. <laughs> taip, aš dabar, <clears throat> kai nustojau rašyti dainas, nors visiškai tas procesas nėra pasibaigęs, aš dabar labai savęs klausiu, kodėl, kodėl, kodėl aš nebegaliu rašyti, gal aš anksčiau buvau jaunesnė, gražesnė, mano vidus gal buvo geresnis ir aš dėl to galiu rašyti dainas vaikams dabar. Iš tikrųjų turiu tokią ambiciją išleisti pasako knygą. Jūs, nors vieną pasakojimą, papasakok, prašom. Aš čia, turiu labai paruoštą trumpą pasakojimą, aš papasakosiu birašto, kiek atsimenu ir paklausiu. Pasakojimo knyga turėtų vadintis, o kas giliko? Oi. Nes kiekvienos pasakojimo pabaiga tokia turėtų būti. Pasaka, pasaka. Galbūt tinka jos... filmu apie karą, kas giliko? <laughs> ne, išliko. <laughs> o kas giliko? <laughs> Taip, klausau. O kas giliko? Ir tada atsakymas pagal pasakojimą. Taigi, pakilo į dangų du burbulai. Iš naujo. Please. Vieną kartą pakilo į dangų vienas burbulas. Taip. Yeah. Kilo jisai, kilo ir vėsi nešiai, ir dar labiau kilo, ir taip smagu, ir taip gražu, ir kuo toliau kilo, to gražu. Viską matau, žiūriu, atskrinda dar vienas burbuliukas, iš tikrųjų pasižiūrėjo, kad čia burbulė likti panašiai. Na ir pradėjęs į ją žiūrėti, o jinai jį žiūrėti ir jisai pamatė, kokie jinai gražiai, nuostabi ten agonų laukai, jos pilvelį atsispindi, o, o, o jos kitoj pusėje atsispindi dangus, ir jinai pamatė, kokie jisai gražus, nuostabus, ir jie vis didėjo, kyla. Tai Sušukau, aš jūsų juokau, burbulė, aš tave taip myliu. O vien sakau, ir aš tave labai myliu, burbulė, ir mylėsiu tave amžinai. Ir tuomet tu tik pukšt pukšt. Ir susprogo. Bu. Klausimas. O kas giliko? Atsakykite. Liko vaikų priežiūros tarnybą, barne, ar net, kuri jūs užkardys nuo tokių pasakų rašymo vaikams, nes vaikai jau ah. verkia po tokių dalykų. Čia taip pat jau... Aš nepasakiau, kas liko, A, nes kas li... tavo atsakymas matys. Kas liko, atsiprašau? Liko meilė ant žinia. Jėzus, kaip gražu. <laughs> kaip gražu. Kiek kūriau, tu viskas sugadinėjai. Aš labai atsiprašau, liko meilė ant žinia. Antros pasakos nesėksiu, nes tu įžeidy mane. Kitas klausimas. <laughs> Sekantis klausimas. Kitas klausimas. Matot, kiekvienas sekantis yra kitas, bet ne kiekvienas kitas yra sekantis. Ai, atentą turi? Turiu. Daryga, kalbant rimtai, kodėl jūs nekarto, aš nežinau, bandėte ar ne, bet neišežėt savo vaikų į tą, kad yra Edinburgų teatro festivalį ar panašiai. Aišku, tik ne Norvegija, nes ten jos ju, iš jūsų timtų. <laughs> Aš buvau Norvegija, nuostabi šalis mm -hmm. ir trolių kelias, tai mano gyvenime yra nuotraukomis įstrigęs, reiškia, mintise ir aš tikrai dar norėčiau tą šalį sugrįžti. Kitas klausimas. Aš... Tai kodėl aš neišvežiau jų į kur? Labai, į užsienį parodyti kokią nors teatro vestivalę ar, ar tiesiog stovėti, tai ką jūs darote, tas pačios oro vestivalės ir labai aukšto lygio renginys vaikams suaugusiems. Ačiū už klausimą. Atsakymas būtų toks. Todėl, kad nebuvo žmogaus, kuris tai organizuotų, todėl, kad tiesiai mūsų niekas nepakvietė, todėl, kad mes mėgavomės Lietuvos rinką. Gal šiek tiek užmėgom ant laurų ir todėl, kad iš principo, gal čia nelabai lietuviškai pasakiau, bet nemėgstu konkursinės sistemos. Mane labiau patinka, kaip sakyt, festivalinė <laughs> idėja. Ir netgi, sakykime, aš tų pačių savo vaikų niekada nestumiau dainuoti dainų dainelės ir kažkokiuose kitokiuose konkursuose, Eurovizijoje vaikų, pavyzdžiui, mm. kur visiškai, man galva, yra. Ko neišvengiate pati, ne vaikų, o augusių Eurovizijos. Taip, po, po tos klaidos. Nusi tai buvo nepaprastai gera <laughs> daina. Mano pati maksimaliausiai jau daina rimtai, sako. Tai aš irgi labai mėgstu, iš tikrųjų, ir viskas ten yra gerai. Tai Pagaliniokite dabar. Tai gerai, tai gerai, Tave turiu, kas? Pupa. Hum, oh, kaip čia simpatiškai skamba. <laughs> man labiausiai patinka prieš priedą įstanait, ten kažkas. Nei, Mes Afrikos nereimo. žemynė, Europos įmanė, anglių, vis kažkokia žodžiai. Labai geras choras, labai puikiai. Dainų dainelę paminėjot. Hmm. Aš ten te nesupyksta dalyviai, rengėjos, bet aš atsimenu, sovietmečių man tai varė kažkokią depresiją, baisi, nes visai buvo tie patys įsitempę nelaimingi vaikų veidai, tos pačios uniformos ir tos pačios visur, kas bet likinėtų, skambačios apsurčiai vienodai, dvi mergaičių, dvi mergaičių tercijos. Taip, taip, taip. Kaip jums žinėjau. pavyko iš, išlipti iš to? O... Na, kaip tas konkursas mano gyvenime, kaip sakyt, nedaug vietos užėmė pirmiausia, bet aš spėjau suprasti jo klaidas ir aš... Ana klausimas, ar kaip jūsų, jūsų darbe pavyko atsikratyti to... Dainų dainelės tos skambės. Todėl, kad mano nodėl. darbas buvo pasipriešinimas mhm. šitai, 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 šitai tokiai sistemai. Iš tikrųjų, aš norėjau pramoginio, laisvo žanro, aš norėjau laisvų žmonių, aš norėjau, aš norėjau kaip pasakyti, todėl dainos tuo metu labai rašėsi naujos, nes viskas buvo labai nauja, kūrėsi nauji videoklipukai kiekvienai dainai. Nekį, n, tikrai aš galiu pasigirti su turtingiausia grupės autorė, ta prasme, kad beveik visus mūsų dainos turi savo klipuką. Va, ir tai yra, tai, yra, tai yra mano didžiulis turtas, įdirbis ir džiaugsmas. Ir, tai yra, tai buvo, ir tikrai tai nėra darbas tik su vaikais arba vaikiškas darbas, kaip sakyt. Tai buvo labai, labai rimti reikalai. Ir tai, kad mes esame laimėję geriausios muzikinės laidos vaikams konkursą Europoje. Ar Europoje rimtai? Taip, tai Varno, iš esų laimėjus, toliau, tai bam, geriausias. Varno čia Bulgarija. Čia Bulgarija. Jūs čia, čia buvote, jūs laikysite, kaip jau visi Europą. A, nu, taip, Va, o, o Münchenė mes laimėjome, mergaitės su dėgtukais, mano filmas laimėjo muzikinio filmo kategoriją. Tu, pasna, tikrai buvo šviesulių ir, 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 ir buvo labai, labai daromas rimtas darbas. Ir kartais mane nervinabiesina, sakykime, kai požiūris į tą dirbančią su vaikais yra, aitai čia su vaikais. Nu, ką, nepatimpi susaugusiais. Aš pagalvojau, gerai, kad jūs nesurodėt mergaitę su dėktukais drėždinę. Sakykit man, ar jums būdavo taip, kad jūs vaikai sunervina taip žiauriai? Tikrai būdavo, kad jūs norite juos nuvežti į nors gerbį duoti. Aš pasakysiu taip. Daugiausia kintėjo mano nuosavi vaikai. Hmm. Daugiausia kintėjas yra mano antrasis žmogeliukas Justas. Jam linkėjimai dabar galbūt Oksfordas žiūrės tenai eteriuką mūsų. Be abejo. Va, ir, ir, ir kadangi jie buvo veikloje, ir rada veikloje. Oksfordą mokosi. Na, jūpisi, į finansų. Akademinis ir kluotojas vis dar rodo, kad jis yra. Jis yra į finansų. Taip, finansų, investicijos, svaiguo inovacijos. Dievą, manau. Labai toli nuredėjo Boliukas Novels. Va, ir, ir jisai kentie, aš tas vaikas, jisai buvo išdykęs, padukęs, jis buvo nustabiai artistiškas. Mes darėm tokius pavagai, būriu nuotikius. Neatsiminsit tokius su geltonais šilmais, lakstim ir, ir gynėm nuo priešų, reiškia ten, nu, nu, blogi. Čia buvo visi gerus dalykus, nuotykių, čia, čia buvo filmuojamas. Čia, čia, čia buvo serialas filmuojamas, iš tikrųjų buvo nastabu ir ten jūs tas daug tokių epizodinių. Nu ir jis tikrai kentėjo. Jis va, čia buvo tas žmogus, ant kurio aš išsiliedau, už tai aš labai esu ir atsiprašau, ir dabar galiu tą padaryti. Jis ir verkdavo na bagelės, ir, ir buvo visko, ir buvo bloga mama. Tu tikrai, tikrai netaip reikia elgtis. O su sveitimais gi negalit taip? Mhm. Su sveitimais reikia prieiti paklausti. Kodėl tau nesiseka šį kartą? Nieko, pabandyk, seksis kitą kartą. O jūsų vienintelį mergaitę iš vaikų, kaip jie dabar veikia? Mama Dukrako Trina. Taip. Studijuoja muzikinį teatrą Vilnius kolegijoje. Um, pritarentysis Eurovizijų ir kitų atlikėjų televizinių projektų vokalas. Gerai. Kotrina visą jo, jis pasinešus į tą tokį dabar tą sceninį gyvenimą. Nu tegul. Tegul. <laughs> um, kiek aš žinau, žymiai daina Mūšė, mūšių mažą mūšę, sukūrė <laughs> jūsų vyras, kai dar buvo mažas iš painio esu šia. Tai ne, tiesa. vyras sukūrė, aš sukūriau. Be gėdių. Iš tikrųjų, sukūriau dainą savo justui, sėdėdama beje, um, kažkurioje šalyje festivalėje ir labai pasilgusi. Mhm. Jis tuo metu jam buvo trys metai ir jis tikrai nemokėjo tarti dar saraidės ir tas susi šiai mūšiša, šitą mūšę, už tai atsirado toksai žaidimas. Kalbant apie vaikišką neištarimą raidžių, e, kažkur pasakojot, kad jūs pati sovietmečių dar kaip painot L ir R raides, sukūrė dainą Lietuvos Lės publika. Bet jeigu turbūt jūs tada pervadinot ją į LTSL. Ne, visai ne taip. Aš labai anksti išmokau sakyti raidę R, taip. nes mano vardainai yra ir labai džiodamas įtardavau, tai neringa. Mhm. Ir kai manęs klausdavo, ko aš noriu būtų užaugusi, dėl to labai tiksliai žino, ko noriu būtų užaugusi, nes ten buvo R raidė, tai buvo balerina arba traktoristi. Šioje režisierė - šokanti balerina arba arinti traktoristė per vidurį visiškai. Aš sakyt, ar nereagar būna taip? kad va, dirbant su vaikais jie taip sužvaigždėjo, kad jie sužvėrėjo ir neįmanomas įsivendrauti. Ne, nebuvo. Ir tą dariau sąmoningai, neleidau to daryti. Buvo visokių proveržmių, kai sakykime, atvažiuojami kokį nors ne, rajoninį ne miestelį, išlipami iš autobuso. Ir aš taigi paimtu, kad mano autobuse sėdėjo normali kompanija. Ir staiga iš autobuso vyras žvaigždės. O. Oh. <laughs> ir aš tada greitai atgal. Į <laughs> autobusą, žvaigždžių lietu į autobusą. Ir sakytą linijuotę, kur ten turi nukapotis kraštais. Va, paskaitų yra tekę pravesti. Uh -huh. mm, ir tevelėms. Ir tevelėms, ant tai. Ir tevelėms, bet kadangi, nu, kažkaip pačios dievas davė man tą suvokimą, kad nereikia tokia būti. <laughs> Tai kaip nesistengia bent jau tokie būti, na nu, kažkaip tas pavyzdys, ačiū Dievui, irgi užkrečiamas yra. Tai kažkaip sugebėjom. O, o kaip jūs skatinat vaikus? Kaip cirke, duodat mažkutį cukros ar, ar yra kitų priemonių? Skatinimas. Nu, daug užaugusių pasaulio? Tai, tai, na nu, tai pasakysiu. Pirmiausia, skatinimas, tai jie turi pajusti tikrą džiaugsmą. Tikra buvimo scenoje džiaugsma, tai yra jiems didžiausias skatinimas. Kitas dalykas - jie jau sudirba pinigėlius. Ah, tai labai gerai. Taip. Ir šitą tvarką aš įvedžiau beje ir televizijoje Lietuvos, kai labai reikėjo ilgai aiškinti vadybai ir buhalterijai, kodėl vaikai turi užsidirbti pinigus, jeigu jie dalyvauja laidos kūrime. Bet tai iš tikrųjų tas dalykas yra nuo pat pradžių ir mano požiūris toks, kad šitai vietoj mes nesiskiriam, jeigu dirbam. Tai ir uždirbant. Labai svarbus momentas, aišku, reikia neperlenkti, nebebūti. Ne, ne, Taip, pinigai mums svarbiausia. Neabejotinai. O kiek daug gali vaikai? Nes žmonės privesti iki ekstremalios ribos, ypač moteris, gali beveik viską. Vaikai? <laughs> vaikai irgi gali nemažai, iš tikrųjų. E, bet jis reikia labai saugoti vienai vietai. Kitoje vietai vaikai, kaip ir žmonės normalus augia, kiek turi gėrio savyje. <laughs> Tiek turi, na vadinkim, ir negėrio savyje. Ir tą balansą išlaikyti yra mūsų jų vyresnių draugų, jiems augant užduotis, aš manau, didžioji. Aiškiai, neauginti žvėriukų, neauginti pasiputelių, neauginti tiesiog leidžiančių savo blogus darbus daryti žmonių, kad jisai žinotų, kad jisai jo paskirti žemė yra ne šita. O kad vaikas gali daug, tai yra tikrai, jeigu jis yra nuoširdus, jisai gali padaryti, jisai gali pravirgdyti. Jisai gali visą salę pravirgti. Šitą penki. Tikrai, tikrai, tikrai. Jisai gali vadovę pravirgti apsikabinės po koncerto. Tiesiog prie jas ir apsikabinės. Ir tu pajunti, kad įvyko energijos apsikabinimas, apsi, apsi apsikeitimas. Ir kad mes darom, kad jis supranta, ką mes darom. Mhm. Ir man tada jam nieko nereikia sakyti. Mhm. Tai čia yra tie stebukliukai, sakykime tie stebukliukai. Jie nevyksta galbūt dažnai. Bet na, galima sakyti, kad dėl jų aš ir darau. Tai buvo atveju, kai vaikas apsikabino jūs po spektaklio ir jūs neišlaikot ir ašaros bėgimą. Be abejo. Be abejo. Ir kai visi kartu apsikabinom. Būna, kai neišlaikau ir prieš. E, tai galbūt nebuvo vaikas ir prieš oro restuvės, kai nebelaikė jau nervas joks. Atsimenu, atsimenu aktorius Valentinas prie, prie mane sako, nu, apsikabink. Ir jis buvo mano studentas, ir aš taip apsikabinau, ir oh, buvo geras nusikrovimas visko. Ir jūs tada mūsų samdomus, kaip marionas. Mažiau variau tada jau. Jūs, jūs mūsų niekada neapsikabindavote, mes Apsikabinu. niekada neverkiam kartu. Neverkiam. Tai reiškia, dar viskas yra šaky. Graštu atsisėsiu, jums ant kelių ir apsiverksiu. <laughs> Okay, o nebuvo taip, kad, aš nebejoju, kad jūs atveju nėra taip buvo, bet kur ta rizika vaiką perlengti, e, taip kad jisai anksčiau laiko sulūštų ir palūštų ir gal įniktų į svagalus anksčiau laiko, negu mums priklauso žmonėms. Ar dėl svagalo aš kažko juokauju, bet rimtai išnekant. Vaiką perlengti labai lengva, pasižiūrėkit vaikiškų misijų rinkimus su išdažytom ir gaitėm ir šešėlis ir blakstienom prikliuotom. <laughs> Ta prasme, pasižiūrėkit televizijos laidas tam tikras, kur, yra, kur vaikai ne savo žodžiais kalba, kur vaikai ne savo gyvenimą gyvena, kurie yra tėvų, vadovų, kažkokie ambicijų šaltiniai reiškia, ir iškia protesėjai. Ir tikrai viskas yra labai šalia, tikrai labai šalia. Gerai.

Kas yra kas Lietuvoje? Neringa, ištelebimbam pas mūsų laidoje, greitai pietuose, neringa sakyt, iki kokio amžiaus galima būti telebimbam nariu. Nėra taip, kad užaugama iki 18 ar 20 metų ir parodomos duris, laukiš, ar pas jūs kaip paskautus iki žalios senatvės. Ba, turiu tris vaikus. Visi maniškiai senoje, aš dabar apie nuosavus. Taip. Ir maniškiai 12 metys pareiškė, kad šią vasarą jisai dainuoja su mumis paskutinį kartą iš tas vaikiškas dainas. Kai <laughs> <laughs> čia paskutinis turas. Ir Londono mes važiuojam. Man, aišku, trūdė Londoną, labai nori. <laughs> ir nevažiuotumėm į Londoną, tai turbūt jau būtų metęs tą karjerą. Va, o, o mano vyresnieji dainuoja ir 20 kelių metų. Ir, ta prasme, iš tikrųjų, tai čia yra leidžiamas žinoti, kiek jie nori. Ir labai džiaugiuosi, ir visiems būda keista, kaip čia taip yra, stenoje penkiamedis, susaugusi ir iškiškė žmogumi. Aip sakau, nes tai yra to ta lebimbam ir niekas man nepasakė, kokiuose ne? mestrėmuose turim būti. Aš jums prisipažinsiu, kad mes ir apie tam oro vestuojas, kaip mačiau tas mergaitės, jau susaugusias, jau, jau. Gabrielė, jie. Eglė, eglė Kotrydė. Jo. Jos puikiai dainuoja. Aš tau tada, jums tada sakiau, tai ir dabar. Tai čia yra iš esmės jūsų muzikos mokykla. Taip. Jos, jos puikiausiai dainavo, be klaidų, kiekvieną repeticiją, kiekvieną spektaklį. Gerai, pakalbėkime dabar apie kiekvieną iš. kiek jūs atsimenat veteranus ir veteranės. Aišku, pirmiausia, man iškyla Gabrielė Malinauskaitė, su kurio mergaitė su degtukais. Taip, tai? mergaitė su trotilu, su bomba, sakyčiau. O kaip kitos? Kitos puikiai. Mano jėva, kuri dinavo apie labai gerą daiktą televizorių. Mėlynas spalva. Tai žinau, ir Barcelona mokėsi, ir ten yra likusi dirbti. Barcelona. Ne, jinai vis, visiška ekonomistė. <laughs> A, tik nebus čia ta mergė, kuri mano kaimynė yra. Taip, taip, jie būti. Taip, jie būti. Eglė mūsų, reiškia, irgi dabar mokosi vokalą Vilnius akademijoje, Vilnius kolegijoje, jazz vokalą. Irgi, reikščiau, čia, ne grįžčiau, kur tai yra. Nei, taip, jos mokytojai yra jinai, taip. Kotryną jau pasakojau, irgi muzikinio teatro, Gabrielė išėjusi į aktorės ir buvo labai jokinga, nes dirbu muzikos ar kažkur kitur. Ir, ir kai jis pas mane atėjo kaip studentė, va, čia buvo labai linksma, nu, iš tikrųjų, ir turiu apsimesti, aš tam stadėstytoje. Vėl iš naujo. Tai va, tai. tai Tomas mūsų, kuris dainavo apie dantuką, reiškia, rokeris mūsų buvo Tomas, mhm. irgi didžiausias puikus važinėjo po visą pasaulį, su, su, su senu, gastroliuoja iš tikrųjų ir, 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 ir muzikos kelyje. Stasytė, kuri dainavo balta varnelė, didelė Makim Kurvaldijas sėdėjo, su Andrimu Amantovu, irgi yra dirigentė, baigus muzikos ir teatro akademiją, reiškia, dirigavimą dirigojo chorui ir taip toliau, ir taip toliau. Tai, va, tai čia mano senimas. Gerai, o dabar netikėtas klausimas. Mes turime pasūnėti laidos dalį, tai greitai klausimasi. O vis tiek patyriau patyčių su vietnačių mokyklai, darželė. Ir kaip jums to pačiu Lietuvos yra augdymo sistema? Ar turite pastabų kažkokiu? O galima sakyti, kad nebūtinai vaikystė, o dabar galiu apie patyčią. Prieš tris dienas patyriau patyčią. Kur? Darželė man viena mergaitė pasakė, kad jos tėtis sakė, kad mano užpakalis kreivas. O Dieve, mano? Aš buvau tokia. O aš buvau labai blagai nuotikų ir aš vos neapsižlimbėjau. Už kokį sakant, nutikras viskas? Taip, ir turėsiu, kad jis tikrai toks visai nėra. <laughs> o dėl patyčių grįžtant, dėja, turiu prisipažinti, greičiausiai aš buvau, kadangi buvau visada lyderė, tai. jaučiu, kad galėjau žaisti. Jaučiu. Tai aišku, dabar neatsimenu nei žodžių. Naudodamas progą, jūs. Naudodamas progą, galiu atsiprašyti savo vaikystės draugų. Kas jūsų rekomanda be vyro? Geras klausimas. Mes su vyru esam komanda. Na ir gerai. Ir paskutinis klausimas, Neringa. Ką labiausiai mėgote savo vaikystėje? Gerai, įspūdis pirmas. Kai tėtis nupirko patį telefoną pirmai, nupirko Džedaseno plokštelę. Luksemburgos sodas. Taip. Melodiją išleido. Taip. Ir aš susidėdavau, kai nieko nebūdavau namie, tą plokštelę nusimdavau tapkutės. Ir vien tik tai su koinėmis šokdavau baletą. <laughs> čia būdavau tada uh, baleto ant ledo artistė tuo metu. Ir labai buvau savo... Gražtai. <laughs> ir gražiai. <laughs> Neringa čia ir iškeršinė mūsų viešnė šiandien. Labai ačiū, kad atėjote. Ir aš linkiu visų klausytojų vardų nebejoju. Linkiu jums ko geriausios kloties ir darbės su vaikais ir jūsų šeimoje. Ačiū čia labai. Čia žinių radijas. Likite su mumis.